Sveiki, tautiečiai! Malonu visus matyti, susirinkusius darbo dieną. Matėme čia visai neseniai, kai visa žiniasklaida, visa sisteminė žiniasklaida išreklamavo mitingą šalin rankas nuo laisvo žodžio ir kiek susirinko žmonių. Tačiau mes savo pastangomis, savo resursais, savo žiniasklaidos priemonėmis vis tiek sugebame kovoti ir atvykti. Tai didelis ačiū Jums. Ir iš tiesų geras šūkis, šalin rankas, ar ne? Šalin rankas nuo poligono. Šalin rankas nuo poligono. Gerai pataisė, šalin rankas nuo Kapšiaviešio poligono. Dar mane pataisė, šalin rankas nuo Kapšiaviešio girios. Toliau važiavau, tai biškė. Tai iš tiesų išsakyta daugybė argumentų, bet esmė yra kokia. Kapšiaviešio giria matėme, kad pati bendruomenė nesutinka, kas yra labai svarbu. Buvo gyva žmonių eilė, 8 kilometrai susirinko, eilinį kartą žiniasklaida sakė, kad buvo kur kas mažiau, čia daugina, ten mažina, čia yra įprasta praktika. Dabar paminėjau Lenkiją. Iš pradžių dar pats buvau pasidalinęs Seinių bendruomenės žmonių komentarais, Lenkų straipsnių, kad jie nesutinka. Tada sakė, čia sąmokslo teorija ir nesąmonė. Bet dabar jau gynybos ministerija pasakė, ne, mums nereikia poligono, mums nereikia, kad poligonas būtų šalia mūsų sienos. Ir jis ne tik, kad neturi būti šalia sienos, bet dar net toliau. Tai įsivaizduokit, Lenkija, 40 milijonų gyventojų, kiek kartų didesnį už Lietuvą, kiek kartų turi didesnį karinį potencialą. Ne, nereikia, Lietuvai reikia, daug ką pasako. Dabar buvo atėjęs ir galbūt dar yra Seimo narys Ignas Vėgėlė, kuris iškėlė svarbius klausimus. Jis paklausė valdžios elementarių klausimų kaip Seimo narys, kad pateiktų jam informaciją apie Kapšiaviešio poligoną, duomenis, apie esamų poligonų užimtumą, kiek yra, išnaudojami jie dabar ir panašiai. Negavo jokio atsakymo. Tai įsivaizduokit, jeigu Seimo narys negali gauti atsakymų, tai ką galime kalbėti apie mus, paprastus Lietuvos žmonės? Matome, kai valdžia žiūri į mus, matome, kokius sprendimus priima. Ir dabar aš pats esu ir Lietuvos krikščioniškosios demokratijos partijos pirmininkas. Ir ne kartą mačiau, kaip yra svarbus sprendžiami klausimai. Buvo nekilnojamojo turto klausimas, o šeimų sąjūdis. Kiek buvo eilė mitingų, kur partijos? Kur yra partijos? Kiek turim partijų Lietuvoje? Virš 20. Kur jos? Resursai, skyriai ir visa kita. Aktyvios tampa tada, kai reikia pasidaryti vieną nuotrauką ir pakalbinti žmonės ir atvykit, prabalsuokit. O kur jos dabar? Juk sprendžiami esminiai klausimai, kai sprendžiami jų nėra. Tai aš noriu paskatinti visas partijas, tos, kurios pritarė, paskatinti Seimo narius išgirsti visuomenės nuomonę. Nes apibendrinkim situaciją. Kapšiaviešio bendruomenė nesutinka. Partneriai šalia Lenkija nesutinka. Informacijos gauti nei Seimo narys, nei visuomenė negali. Tai už ką mes balsuojam? Tai iš tiesų pritariu tam šūkiui, kad Lietuva neturi pavirsti pramonės ir karo zonomis. Šalin rankas nuo Kapšiaviešio girios ir nuo Lietuvos miškų. Ačiū.